Labą visiems ir sveiki atvykę į Zylę Kamado griliaus instrukcinį surinkimo video. Taigi šiame video pamatysite, kaip surinkti Zylę grilių ir išgirsite kelis patarimus, kad daiktas tarnautų ilgiau. Pradėsime nuo griliaus kojų, jas visas reikėtų susistatyti tokią poziciją. Šios dvi kojas turi būti mažesniais tarpais tarp skilučių, o šios didesniais. Nes tik tokiu atveju šios skilutės sutiks susitvirtinimu. Prieš dedant varžtus noriu paminėti, kad naudotumėte savo įrankius, tai sumažins riziką prasukti varžtus ar padaryti kažką panašaus. Pradėsime nuo kryžminių varžtų su savaržėlėm ir dėsime sutvirtinimą ant kojų viršaus. Tokį patį sutvirtinimą dėsime ir ant apatinės dalies. Toliau dėsime ratukus. Labai svarbu yra stipriai priveržti ratukus, tad nepagailėkite šiek tiek jėgos. Toliau dėsime griliaus laikomąsias kojeles. Prieš įstatant grilių į vietą reikia išimti visas jame esančias detales. Viena ranka paimti žvyrio apačios, o kita už stalčiuko angos. Kelti grilių reikėtų dviese, nes jie yra pakankamai sunkus, ypač jeigu grilius yra didesnio skersmens. Visada atkreipkite dėmesį, kad abu kabliukai žiūrėtų į viršų ir į tą pačią pusę. Dar vienas labai svarbus dalykas yra suvaržyti vyrių varžtus. Pirmiausiai grilių statosi ugnedėžė, ji turi būti pastatyta taip, kad apačioje tilptų stalčius. Tada statosi dangtis, kuris atskiria pelenus nuo anglių, grotelės, kurios laiko deflektorių ir galiausiai kepimo grotelės. Tai tiek apie Zylę Kamado surinkimą, smagaus naudojimo.